Sausio mėnesio naudingiausiu BetSafe LKL čempionato žaidėju tapo Klaipėdos Neptūno lyderis Renaldas Seibutis. Jo vedama komanda laimėjo 2 iš 3 rungtynių prieš Šiaulius ir Lietkabelį, neatsilaikiusi tik prieš Kauno Žalgirį. Įspūdingai Seibutis pasirodė pirmose mėnesio rungtynėse su Šiauliais, kai per 31 minutę surinko net 38 naudingumo balus. Tai buvo naujas jo karjeros rekordas Lietuvos krepšinio lygoje. Prieš tai krepšininkas buvo surinkęs 34 balus ir tai padaręs 2004-aisiais. Vidutiniškai Renaldas Seibutis sausį per 29 minutes pelnydavo po daugiau nei 17 taškų, atkovodavo po 5 ir perimdavo po 2 kamuolius, atlikdavo po daugiau nei 3 rezultatyvius perdavimus ir išprovokuodavo net po 6 pražangas. Žaisdamas po 3 kėlinius per rungtynes, Seibutis padarydavo vos po 1 klaidą. 3 taškus jis metė 33, 2 taškus 72, o baudas 85% taiklumu. Vidutiniškai krepšininkas sausio mėnesį rinko po 25 naudingumo balus. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Rėmėjai. Bilietus platina Bilietai LT.